Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai. Leiskite jūs pakviesti į Šiaulių areną BetSafe Lietuvos krepšinio lygos tiesioginę transliaciją, kurią pristato Samsung. Ir čia tęsiasi bronzinė serija. Stepkaras Bulanovas, Tyleris Kevano ir Džošas Nybul. Toks Žalgirio penketukas, kas jis be pokyčių pradeda ir antrasis serijos. Pagydėsis servas, netrukdomas atakavo, per stipriai paleido kamuolį, Loverno 2 taškai. Žaidžia su Loverno, atmestas kamuolys Trelnikui, gera situacija čia ir 3 taškai. Vis Bradica išrašo stogą Lovernui. Atrodo per lietai. Ir neapsigynė. Ir kojų darbas gynyboje nepraleido Lekavičiaus. Dvajau, sunkus metimas. Zanonas pasiruošęs bėgti ir būtis iš vidutinės. Gal tiek skubotas sprendimas. Ir pirmai kėlinė, tai yra daugokai. Mareku įmestas kamuolys ir čia. Arvodas pirmasis prie kamuolio, geras perdavimas ir... Papildomas rungtynės, jeigu jų reikėtų. Kevo naudų taškai iš pokrepčio. Stankiavičius čia atveju taškai su pražanga, ulele. Žalgirėje Lukas Lekavičius ir Nybau nėra pelnę taškų. Dabar, iš karto. Staniulis aikštėje. Gražos klaidinamas judesys, su atšokimu atgal ir Strėlniko. Supetki štai tokio perdavimo atlieka. Galbūt uždirbęs 3 baudų metimus. Buvo šant puikos. Savecko perdavimas Staniulis. Žais prieš Blaževičio. Laužė. Ir du su pražanga Blaževičius. Lukošiūnas. Vėl Milaknioj derinys. Gražos vadinamas judesys ir kamuolys krepšyje čia. 4 iškėtų. Greitai perina į varžovą aikštelės pusę Šiauliai. Varnas iš toli. Iš taškai. Taip, greitai. Ulanovas. 3 taškai. Žalia buvo ona su klupo. Žaibiškai atsistoja. Varnas niekieno nedengiamas. Juridena kamuolį krepšyje. Varnas pakyla ir iš karto metą. Ulele. Ulele. Dar vienas. Daug gardės čia turėjo. Spantaiko iš toli ir kiti. Kaputas pats grįžmėje užtvara Ulanovai. Jis gauna kamuolį ant kito ūso ir vis dėl to. 5 sekundės. Mantas Kalnietis bijo per Bradisą. Meta Kalnietis. Ir čia nepavyksta taškų pelnyti Kauno Žalgiriui paskutinės atakos metu. Pratesimas. Štai tai. Žaidimo per Ulanovą. Nuolat matome jį rungtyniaujantį nugarą į krepšį ir vėl sukasi per kitą. Sanonas prieš Loverną pelno taškus ukrainietis. Galba. Viena sekundė Lekavičius suspėja atlikti metimo, Lovernas tvarkų reikalus. Ulanovas dar atlieka metimą ir tai. Dar sekundė ir 50-osios. Ne, tai yra viskas, tai yra viskas. Tai yra viskas. Aukščiausio lygio kovą pademonstravo šį vakarą šiauliečiai sugrįžę į rungtynės antroje mačo pusėje.